Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje ir šiandien pas mane atėjo aktorius Marius Repšys. Labas vakaras, labas rytas. Laida tiesioginė meterį, bet dar, nu, dar ne vakaras, tai dabar jau, tai jo, geriau. Aš jau vakarų gyvenu kažkodėl. Jo, kai kurie, gal jeigu kas nors klausysis įrašą, tai galės. O labas sakyt, vakaras, jo, labas tai reikia vakaras. Tada prisėti labą dieną, kurie dieną klausys. Mariau, aš visą laiką pradedu nuo vaikystės ir nuo pačios pradžios. Aha. Tai jūs visą laiką taip ir norėjot aktorium būti? Ne, aš iš pradžių, aš daug ko norėjau būti. Norėjau būti ir tatuiruočių meistrų kažkada, ir dailininkų norėjau būti, ir norėjau ir sportininkų būti, ir biologų, ir chemikų norėjau būti, bet kažkaip taip atsitiko, kad savo pradžią pradėjau nuo sporto, kadangi mokytis tingėjau, sportuoti ne, tai pabaigus mokyklą aš įstojau kūno kultūrą, 2 metus mokiausi kūno kultūroj. Ir čia Kaune? Ne, čia Vilniuje. Tuometiniam pedagoginiam, dabar edukacijos, edukologiniam, kažkaip taip. Fizinio trenerio, kad būtų? Fizinio mokytojų, jo, kad būtų? Ar treneris ir fizinio laimio mokytas. Tai va, o paskui taip atsitiko mano gyvenime, kad pasikeitė mano požiūris į pasaulį, į gyvenimą ir pakeičiau profesiją. Dėl to nesigailiu ir labai džiaugiuosi. Nuo ko pasikeitė? Nuo to pasikeitė, aišku, mokykloje man tekdavo visokiuose renginiuose ten pavesti šimtadienius ir ten padeklamuoti eilėraščius ir visą kitą veiklą užsiimti. Ir mane tai visai veždavo, man patikdavo maivytis ir juokinti kitus. Buvot klasės siela ar huliganas? Sielos huliganas jūs buvo. Tikrai man patikdavo, aš į mokyklą eidavau gerai praleisti laiką, nes juokindavau ir ta prasme kažkaip labai, labai tas man gerai leisdavo laiką, erzindamas mokytojus ir linksmindamas klasiokus. O paskui sakau, jau 11-10 klasė žinojau, kad stosiu į kūno kultūrą ir atkakliai aš tam ruošiausi, sėkiau to ir stojau. O kodėl jūs norėjot stoti į kūno kultūrą? Aš su visa pagarba fizinio lavinimo mokytojams, bet aš dar nemačiau žmogaus, kuris nori, kuris svajoja vat, būti. Nu, aš nežinau. Fizinio mokytojų. Jūs svajojot, norėjot? Aš ne tai, kad svajojau, ne tai, kad buvo mano svajonė, bet tikrai norėjau, nuo širdžiai norėjau. Ir aš 2 kartus gyvenime įstojau ir patekau ten, kur tikrai norėjau. Aš nežinau, norėjau, tikrai. Man gerai. O fizinio pamokos teko vaikam vesti? Nors, jo, aš vesdavau. Tai ne su švilpuku ir visi ratų laksto. Ne, aš vesdavau rytų kovos menų užsiėmimus vaikam ir paaugliam ir man visai neblogai sekėsi. Aha. Kažkaip man patikdavo žiūrėti tą progresą, vat, kai ateina žmogus naujokas ir kažko nieko nemoka. Nieko nemoka ir paskui iš jo po ten metų kelių tampa kažkokie rezultatai atsiranda ir man, ir visiem mokytojams tas yra malonu, aš tikiu. Tai o būti mokytoju, tai čia yra, oho, koks darbas, čia yra žvėriškas darbas, čia yra pašaukimas taip pat. Ne, nes aš būtent dėl to ir įsivaizduoju, kad, na, man kažkaip atrodytų, kad tai labai toks nedėkingas dalykas yra. Būti mokytoju? Jo, yra absoliučiai nedėkingas, bet, sakau, lygiai reikalaujantis didžiulio talento, kaip ir bet kuris. Kuris yra savo vietoje, jisai yra, žmogus savo lėkštėje, jisai jau yra talentingas. Kodėl negali būti talentingas santechnikas, ne? Irgi gali būti sakyti, čia ne, bet jeigu žmogui patinka ir jam tai puikiai sekasi, tai. Bet žiūrėkit, yra vat, kalbant dar apie mokytojus, yra toksai taip. Dalykas, kad, pavyzdžiui, kai žmonės užauga, paskui su jais gyvenime kažkas tai ten gero atsitinka, kažką jie pasiekia, dažnai girdim, kad ten buvo ten ar lietuvių kalbos ir literatūros mokytojas, ar kažkoks istorijos mokytojas, ar kartais gal geografijos, ar anglų kalbos, kuris, va tai va, liko ir įstrigo, ir kuris buvo įkvėpimas, ar šiaip labai gerai su vaikais jiems sekėsi. Apie fizinio auklėjimo mokytoją niekada aš dar taip nesugirdėjęs. Nu, jeigu aš būčiau, tai jau. Tai jau būtume testą. Manau, kad būčiau. Ne, iš tikrųjų man gerai, aš kažkaip su vaikais visai gerai sutariu. Ir
Kada paskui nuo ko sugalvojot vis dėlto, kad eisit į teatrą? Tai atsirado toksai projektas Skrajojantis Olandas šitam operos ir baleto teatre. Ir kažkaip aš supratau, kad jo, man tas teatras visai įdomu, man patikdavo repetuoti iki naktų, irgi aišku, ten daug jo kaudom, mano ten rolė būdavo kopečiom laipėti, padavinėti virves, toks statistas, akrobatas, vat, kažkas tokio. Ir man tai... Nekalbantis vaidmenis. Ne, absoliučiai, jo. Ir kažkaip man patiko tas būti scenoje ir tas scenos kažkoks ta erdvės patiko ir aš nusprendžiau, kad reikia bent jau pabandyti įstot. Tada nuėjau metus vaidinau Palėpės teatre. Ir po to man režisierius sako, Mariu, jo, tu stok, tau viskas čia gerai sekasi. Jis ateida pasakė, iš tavęs bus geras artistas. Ir aš išsistojau. Kai stojo, tikriausiai šalia buvo kiti žmonės, kurie, sakykime, ar iš teatrinės aplinkos, ar jau visiškai degė to teatru. Jūs jautėte skirtingas nuo jų? Ar... Jo, aš ir dabar esu skirtingas nuo jų. Nu, ta prasme, aš ir jaučiuosi ir turbūt jausiuosi. Nes aš kažkaip nesu tam teatre kaip ir iki galo, bet ačiū Dievui, kad teatras mane priėmė tokį, vat, koks esu ir vertina mane tokį. Nes anksčiau kažkaip labai kreivai žiūrėdavau, kad čia sako, sportininkas, gezas, ką jis čia veikia teatre, čia ne jam, čia bohema, čia nais kultūra, o kodėl aš negaliu būti tas kultūros dalis. Vat, dabar tai jau ačiū Dievui mane ir kažkaip šneka su manim viskas tvarkoja dabar jau. Bet buvo tokio, ar ne? Jo, aš kartais jausdavau, kad nu, tikrai kažkaip, aš kaip ir savo vietoj darau, kas man patinka ir kas man gaunasi, bet truputėlį vienu žingsniu, nu taip šone truputėlį esu, nes net nežinau, kodėl. Gal čia nebūtinai dėl sporto. Apie jūsų amplą mes dar pašnekėsim, padarom nedidelę pertrauką, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Tęsim laidą su manim studijoje Marius Repšys, aktorius. Mariau, jūs pats užsiminėt apie savo amplua arba įvaizdį. Tiek, sakykim, na, išvarimo spektaklio, iš kurio daugelis jūs žino, ir už kurį jūs buvot apdovanotas, ir tiek gal kiti vaidmenys yra vis lieka ten pat. Ta prasme, jūs paminėjot, pradėjom šnekėti nuo sportininko, bet iš tikrųjų tai yra Marozo amplua. Ir jūs paminėjot tai, kad tiem žmonėm, kurie teatrą priima grinai kaip pakilėtą dalyką, kaip bohemą, ta prasme, aš nesakau, kad jūs nepriimat jo kaip pakilėtą, bet, nu, kurių raiška galbūt kitokia ir vaizdas kitoks. Tai buvo tam tikras, na, kaip ir nuosprendis tikriausiai jums, nes, nu, jūs iš kitų žmonių, ta prasme, jūs ne iš tų, jums nesinorėjo iš to išlipti, nesinorėjo sakyti, kad, nu, vat, režisierius jums duotų kokį nors gražų vaidmenį. Ne, žinokit, kas vaikšto į teatrą, tai toli gražu, aš ten nesu nei Marozas, nei koks banditas, aš ten vaidinu, viską vaidinu. Nu, nuo caraičių iki žydų, iki, nežinau, ten karalių, iki ten kažkokių dar visokių vaidmenų, ir lyriškų, ir piktų, ir jokingų, ir komiškų, ir ko tik nori. Tai čia vienas iš jų, kuris yra ryškiausias, kuris žmonėm labiausiai įstrigo, dėl to jie mane kažkaip ir mato būtent tokį, bet kuriu visokius vaidmenis. O jum nebaisu, kad žmonės jūs vat, būtent susiję su tuo, kas galbūt nu, ne visai jum tipiškai, ar vis dėlto tipiškai? Ne, man tai niekiek nebaisu. Nu, ta prasme, aš pats save žinau savo galimybės ir o ko man dėl to bijot. O režisieriams? Ką režisieriai labai mane skirtingus vaidmenis siluoja. Nėra taip, kad... Jie neturi tokios fiksacijos, kad... Ne. Nu, čia labiau aišku, kas liečia televiziją, tam kiną, tai jo. O kas liečia teatrą, tai absoliučiai visiškai. Ir kaip jūs save įsivaizduojat, pavyzdžiui, praėjus, nežinau,
dešimčiai, dvidešimčiai metų nuo dabar? Kokiuose vaidmenyse jūs įsivaizduojate? Ar iš viso jūs save teatre įsivaizduojate? O labai sunku pasakyti. Galvojate apie tai ar ne? Aš galvoju apie tai, aš nežinau, ar aš būsiu visą gyvenimą teatre. Gal ir nebūsiu, aš nežinau, nes tiek yra daug įdomių veiklų gyvenime be teatro. Vienas klausytojas parašė Facebook'e, paklausė, kuo jūs norėtumėt užsiiminėti, jeigu nebūtumėt aktorius. Jeigu nebūčiau aktorius? Mm-hmm. Aš sakau, man labai patiko piešti kažką gal, arba su daile kažką, arba, aišku, sportuočiau, turbūt sportininkas būčiau. Būčiau treneriu. Kalbėjot apie tai, kad galėtumėt, kad norėjot kažkada būti tatuiruočių dailininku. Taip. Bet jūs neturit tatuiruočių, pats aš turiu. Aš turiu pilną tatuiruočių. Ai, turi, tik man dabar nesimato. Jo. Ai, gerai. Jas paslėptos. Kodėl norėjot būti tatuiruočių meistru? Aš nežinau, man kažkaip patikdavo piešti ir pieštavau ir... Man kažkaip tatuiruočių meistras buvo vat, etalonas, piešimo etalonas. Nu, netapimo kažkokio, nu, jisai kažkoks man, nežinau. Nes tie žmonės, kurie rimtai užsiema to, jų piešiniai yra be galo gražas. Taip atrodo, kad visi jūsų pomėgiai tai yra tokiam, na, labiau neformalume. Ką noriu pasakyti, tai nelabai prie jūsų tinka kažkokie tai instituciniai dalykai, ar ne? Nu, kaip dabar pastebėjau ir aš, tai turbūt jau. Jo, galvojate apie tai, ar ne? Norėtumėt, pavyzdžiui, nu, vat, būti verslininku? Oi, ne, ar... ne, jokiais būdais. Nu, ką žinau, turėti būti nepriklausomam nuo kažko ir gal ir, bet tam reikia labai daug kažkaip, nežinau, aš kažkaip tai... Verslininko sunku būtų man būti. Gerai, o ofise dirbti. Ne, ofise tai jokiais būdais. Nedaug dieve. Nedaug dieve, aš turėjau panašų darbą, tai čia yra... Papasakokit. Man įdomu įsivaizduot, kaip Marius Repšys ateina devintai darbą. Ne, ačiū Dievui, nereikėjo į devintai darbą, bet aš turėjau prie kompiuterio tokį darbą, reikėjo internetinius puslapius vertinti. Ir reikėdavo sėdėti dieną, nu, tris gal valandas, dvi. Ir vertinti tiesiog, bet... Man iš tų trijų valandų gaudavosi šešios ir aš ten pridarydavau klaidų, aš nekesdavau to darbo ir po spektaklių naktim dar sėdėdavau ir laukdavau, kada mane atleis išmės iš to. Jo? Jo. Nes prie kompiuterio ne jūsų darbas, ne? Ne, absoliučiai. Nes taip, lyg ir iš jūsų Facebook'o taip matosi, kad jūs ne nu, taip atrodo, kad jūs neipatingai kirmyje ten prie... Ne, nelabai mėgstu. Kartais retkarčiais kažką tai įkeliate, bet taip... Aš kažkaip vis galvoju, kad kaip ir reikėtų kažką, nu, ta prasme, nes 21 amžius čia reikėtų kažkaip ta, bet nekyla man ranka kažkaip tai. Ne, nu, nežinau. Gal kai bus... Ne, bet šiaip gal reikės užsimti to, nes visai nebloga reklama ir teatrui galmas, ir spektakliam yra. Bet organiškai tai nėra jūsų, ne, jūsų dalykas. Toli aš nuo to, jo. Man teko skaityti apie miuziklų, kurį Andrew Lloyd Webber, kad jisai yra visiškai, ne tai, kad atsilikęs nuo technologijų, bet apskritai su jom nieko bendro. Ta prasme, jisai neturi nei kompiuterio, jisai neturi mobilaus telefono. Jeigu jį kas nors nori surasti, tai turi arba pas jį atvažiuoti, arba skambinti laidiniu telefonu ir tikėtis, kad jisai tuo metu bus namie. Bet žavos laikai būna. Bet jis ir dabar taip gyveno, pasirodo. Nu, jisai dabar gali savo tai leisti. Ja, bet Pakankamai žavu, man nepasilsta to laiko, kai būdavo, jūs prisimenate laiką, kai buvo tik tai laidiniai telefonai? Tai aišku, atsimenu, ir būdavo labai įdomu, atsidarai langą, rėkė, Mariau, išlysk į kiemą, nėra Mariaus dabar jisai ten kažkur. Tai, nu, man tai kažkaip, nors, vat, kur aš gyvenu rajone, tai vaikai dar eina į kiemą, jie žaidžia iki vėlaus vakaro ten ir šaukia per langą vieni kitus. Kur gyvenat? Kurioje gatvėje? Skroblų gatvėje, Naujamestį. Tai vat, ten dar tokie dalykai vyksta, ten prie kompiuterių mažai sėdi. Ir dar vis yra to žmogiško, nu, tokio bendravimo. Aš tikiuosi, kad yra, jo. Nes, nu, tikrai nesu mobiliais ten rankose, o laksto po kiemą vaikai.
Nes, pavyzdžiui, senamestį ir daugelį kitų vietų, tai jauni žmonės, kaip aš suprantu, sužino, kur vienas, apie vienas kitą, kur kas gyvena, tai tik tai per Facebooką ir taip. Tai, ai, tu mano kaimynas pasirodo. Taip. Būtų natūraliau sužinot, kad tu mano kaimynas, kai tu pamatai kažką, tai nu, aplinkui vaikščiojantį, bet ne. Tai, kad jūs vilnietis, jūs kažkiek tai formavo ar ne, jūs kada nors įsivaizdavot, kaip būtų buvę, jeigu jūs būtumėt iš kur nors, ne iš Vilniaus? Na, apie tai nelabai galvoju. Nu, jeigu būčiau ne iš Vilniaus, tai tektų važiuoti į Vilnių, kaip ir visi. taip esu vilnietis, esu savo namų šeimininkas. Ne žmonės, kurie, paprastai tie žmonės, kurie ateina į laidą, jeigu jie yra ne vilniečiai, tai jie visi turi istoriją apie tai, kaip jie atvažiavo į Vilnių, dažniausiai atvažiavo mokytis ir pasiliko, bet... Nors tiesą sakant, aš... Vilniečiai antrų namų neturi, tai va aš apie tai norėjau pasakyti. Taip, jie neturi, bet aš gimiau Vilniuje, bet paskui mane išvežė į Ukrainą ir kelintais, 86-ais tas Černobilio, ar 5-ais, neatsimenu. Ir po Černobilio grįžau čia, jeigu ne Černobilis, tai likčiau Ukrainai turbūt dabar. O, apie tai galėsit papasakot, bet mes dabar padarysim pertrauką, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Sveiki dar kartą, su manim aktorius Marius Repšys ir mes šiaip apie viską, apie praeitį ir apie dabartį užnekėjomės, tai jūs paminėjot, kad jūs buvo tėvai išvežę į Ukrainą? Ar... Nu kaip, mano tėvas iš Ukrainos. Aha. Ir kažkaip, kai aš čia gimiau, kažkaip sugalvojo tėvai, kad visai būtų faina ten pagyventi. Mhm. Tai nuvažiavom ten, kadangi vyko Černobilio tas įvykis, mane partempė gražino į Lietuvą. Grinai dėl sveikatos, kad nebūtų jau... Jo, nu ta prasme, nes ten situacija taip baisoka buvo tais laikais. Nu, man kiek ten, 2 metai gal buvo, aš tai nieko ten nesupratau, bet tėvai tai labai pergyveno. Mhm. Dėl pasekmių nėra jokių, ta prasme... Nu yra, vat aktorium tapau. Ai, nu jo, apšvytino ir gatavai. Nu. Gerai, aš kartais paklausiu Facebook'e, sakau žmonėm, užduokit klausimus. Ir kartais užduoda, kartais neužduoda, bet dabar uždavinėja visi taip, liktai niekas darbų neturėtų, ta prasme, visi... Tai pirmadienis gira, birželio 8 diena. Nu jo, tiesiog kaip pasiutę, tai mes labai taip trumpai. Jau tą aptarėm, jei nuspręstumėte nebebūti aktorium, ką pasirinktumėt, kas domino. Tai sakėt, kad viskas domino. Viskas domino. Jo, labai daug kas. Nu, išskyrus ofise nuo 9 iki 5 sėdėt. Ir jokių kompiuterį. O, geras. Ir pabandom trumpai. Ką patartum stojantiems už 2 savaičių į vaidybą? Gali truputį detaliau papasakot apie savo stojamuosius? Galiu papasakot. Mano stojamieji man buvo... Arba, nu, čia gyvenimo ir gyvybės ir mirties klausimas. Ir aš labai atkakliai ruošiausi kiekvieną dieną po 4 valandas, 1,5 mėnesio. Taip dirbau. Mokėjau daug eilėrašių, daug prozų, daug dainų. Buvau tikrai pasiruošęs. O patarčiau, ką aš patarčiau? Atsipalaiduot, gerai praleist laiką, ko jums nepavyks, aišku. Ir būt organiškiam ir viskas. Nes... Vis tiek tie žmonės, kurie priiminėja, kurie renka savo kursą, ar ne? Taip, jie žiūri, kaip žmogus scenoje atrodo. Jeigu jis atrodo organiškai ir įdomus, jį ima. Jeigu atrodo neįdomus, pilkas, neorganiškas, jo neima. Ir nieko čia daugiau nepadarysi. O man atrodo, kad ne. Nu, nebent gal esi koks įdomus, originalus. Nu, svarbiausia, ar tu esi įdomi asmenybė, ar ne. Vat ir viskas. Mm. Tai va. Ir jie mato keurį, ar nemato? Dažnai klysta, dažnai mato, dažnai nemato, visai būna. Būna priema žmogų, paskui jo nusivilia, būna priema žmogus į ten 4., 3. Kurse, kai atsiskleidžia, tai ten... Jo, visi stebisi. Jo, tada, jo. Visai būna. Jo, tai tegu gerai, kas stos, tai turėkit gerą laiką, nes ko neprivalgi, neprilaižysi tikriausiai. Nu, dar 2 savaites galima lažyti ir lažyti. Nu, dar eilėrašių išmokti. Ne už eilėrašius priimsim. Ne, svarbiausiai fantazijos turėti ir didelį norą ir viskas.
Kokį, Artūras Pažėra klausė, kokį spektaklį labiausiai patinka vaidinti, po kiek to pačio spektaklio vaidinimu jis atsibosta, tai taip, kaip motyvuojasi vaidinti tą patį vėl ir vėl ir vėl. Nu, va čia vat ir yra profesionalumas aktorių. Nu, aš žinau, man patinka turbūt šiai dienai išvarimas. Vaidinam mes jį daugiau nei 65 kartus, jau bus 70 greitai. Nežinau, nu, ta prasme, vis laik spektakliai turėtum kažkaip gerai leisti laiką. Koks jis be būtų tragiškas ar komiškas, bet, nu, tau turi patikti scenai, vat ir viskas. Jeigu tau jau nepatinka, tai reiškia, kažką reikia naujo ieškoti, kažką keisti, kažką. Mhm. Tai va, tikiuosi atsakiau į Pažėros klausimą. Nu, tikriausiai, kad taip. Mantas Tulgaitis. Ar neglumina tai, kad lietuvius lengviausia prajuokinti, kai vaidini pasitelkdamas daugybę keiksmažodžių, ar kai vaidini girtą, ar tik toks mūsų humoro supratimas? Ne. Čia jis turbūt apie konkrečiai išvarimą, ne? Jo, bet ten, man atrodo, apie išvarimą keiksmažodžius jau yra šnekėta. Ne, čia yra išleisti tomai, jau, man atrodo, parašytos knygos. Kai neturi ką pasakyti apie spektaklį, tai sako, kad daug keikės, ta prasme. Tai... Nu, konkrečiai to išvarimo yra čia tai toksai, kaip ir vizitinė kortelė, kaip ir išraiškos būdas, keiksmažodis, bet tai nėra kažkoks, kad tai būtina yra. Mm. Tam spektakliui reikalinga, čia yra režisieriaus pasirinkimas. Čia yra dramaturgo, čia yra charakterio bruožas tiesiog. Nesikeikiai ten Šekspyrę, nesikeikiai ten kitur, kur reikia ten, darai tą. Ne, visai neglumina, nėra taip, kad juokiasi iš girtų keiksmažodžių ir į teatrą ateina pakankamai apsiskaičiusi intelektuali publika. Yra skirtinga publika, žino, koks spektaklis. Tikriausiai netgi, jeigu žmonės juoktųsi iš keiksmažodžių vien tik tai, tai nežinau, ar 6 valandas išsidėtų. Tai jo, bet to nesijuokia iš keiksmažodžių, juokiasi iš kažkokių tai kitų dalykų. Mm. Tiksliau, iš savęs juokiasi iš tikrųjų, jeigu tai paėmė. Tikriausiai, save pažįsta, taip, ne? Taip, nu, dėl ko juokies? Dėl to, kad save matai. Arba kažkokia atpažįstama situacija matai. Jums, aš dar prisiminiau pats išvarimą, jums su šituo teko kažkiek susidurti su darbu gyvenimo emigracijoje, ta prasme? A, ne. Tai viskas buvo per... Jeigu Lilihameris buvo, nu, bet tai nebuvo emigracija, tai buvo tik darbas užsienį, taip tai netek. Kai jūs filmavotės... Jo, o taip tai, kai repetavom... Serialą. Jo, taip, kai repetavom, aš visą laiką galvoju, vat, kaip mane palėtė emigracija. Nu, kažkaip galvoju, bus sunku kaip tik vaidinti, nes nieko apie emigraciją ne. Ir apie tuos žmonės, kurie, na, nežinau, kurie, sakykime, važiuoja mikriukę, ar ne? Jo. Jūs jų daug nepažįstate? Aš jų iš vis nepažįstu, bet aš vieną kartą draugą lydėjau ir pamačiau, kad realiai žmonės sėda į mikriuką nuo Maksimo bazės ir važiuoja, reiškia, į Angliją. Aha. Ir aš buvau šokė, kad nu, visiškai situacija viens prie vieno yra. Čia jau po spektaklio pamatėte? Taip, po spektaklio, čia prieš 3 metus gal aš tą pamačiau ir buvau giliai nustebęs, kad tokie dalykai vyksta. Aha, nes todėl, kad daugelis žmonių, kurie jūs matė išvarime, įsivaizdavo, nežinau, ar daugelis, bet buvo tokių, kurie tikriausiai įsivaizdavo, kad jūs nevaidinot, kad čia yra... A, jo, girdėjau. Jo, kad tiesiog atvežė Morozą, jo, va, į teatrą. Jo. Ir sakė, nu, būk kai visada. Suleido jam kažkokį vaistą. Jo, čia dabar, kol nenusileistų uždangą, niekur nei, karočiai, ir tada paskui jau galėsi, paskui nuvešim namo. Jo, girdėjau aš tokią atsiliepimą, jo. Jo, bet tai tikriausiai vis tiek pagyrimas jūsų vaidybos įgūdžiams ir režisieriaus darbui. Nu, išeina, kad taip, jo. Jo, nes man pačiam teko, dabar jeigu klausosi heiteriai, tai va, tualetus plauti 16 metų, ta prasme, Britanijai. Tai jie džiaugiasi dabar. Jie dabar džiaugiasi. Va, tai, na, bet ką be būčiau dirbęs, vis tiek aš pakankamai daug lietuvių tenai gyvenančių mačiau ir teko truputėlį kartais teismuose vertėjauti, kai nieko kito nerasdavo. Ir turiu pasakyti, kad
tas suvaidintas žmogus buvo visiškai organiškas, ta prasme. Tai jeigu aš nežinočiau, kad jūs aktorius, ta prasme, aš irgi būčiau tikriausiai galvojęs, kad sugavo ir atvežė. Didžiosios Britanijos. Arba jo, arba Lietuvo. Nu gal, pavyzdžiui, žinot, atvažiuoja kiti atostogauti, ten Palangoj, ten automobiliai su geltonais numeriais ir garsiai muziką leidžia. Pasiūlė trumpą. Henrikas Gaidamavičius, kiek teatro parsinešat į namus? Kiek turėtų kainuoti bilietas į katedrą, kad galėtumėte sau leisti taip laistyti nebutaforinį alkoholį? Tiek to su tuo alkoholiu, ne, nu tai jo brangiau turėtų bilietas tikriausiai kainuoti, kad rekvizitai. Nu, aš nežinau, aš pasakyčiau, kad ten ne alkoholis, o vanduo. Jo, bet sako, kaip, o jeigu ten turėtų būti tikras alkoholis, tai kiek turėtų kainuoti bilietas? Nu, čia labai išsidirbi. Kiek teatro parsinešat į namus? Nekiek. Nu, būna, kad kažkas, jeigu nepavyksta arba labai gerai pavyksta, tai parsinešu nakčiai kažkokį tų daug emocijų ir nemiegu. O taip tai stengiuosi, kad kas teatre, tas teatre. Uh-huh. Taip, kad namuose nebūtų jokio teatro. Tai gerai. Jo, nes... Čia aš dabar įvertinimą jums pasakiau. Tai gerai. Tai gerai. Ačiū. Jo. Čia tai jau toksai prie tokius smartasų, reiškia, skaitytojas ar klausytojas, Simonas Drungilas. Kaip Marius susijęs su metalo grupe McLeod ir kiek dabar spaudžia nuo krūtinės? Su McLeod. McLeod vokalistas yra mano studentas ir jisai man pasiūlė tiesiog vieną dainą sudainuot su jais ir tiek. Aha. O nuo krūtinės aš kol kas nedaug spaudžiu, bet ir tikiuosi, kad vasaros gale 140 paspausiu. Turėčiau taip. Tai normaliai? Ne, čia nėra daug, bet mano spaudimas yra atsiliekantis pratimas, tai man lengviau pritūpti, štangą patraukti. Kojų diena jūsų džiaugsmo diena? Jo, va, šiandien darysiu pritūpimus, tai čia mano šiandien džiaugsmo diena, jo. Jo, įtupstus. Mano treneris pasakojo, reiškia, prisiminiau bairį su jumis, nesusijęs, bet su sporto klubu susijęs, reiškia, kai vienam sporto klube. Neminėsiu pavadinimo, ten, reiškia, direktorius buvo žmogus visiškai nesusijęs su sportu. Mhm. Tiesiog tai buvo investicija ir jisai jau atėjo į veikiantį klubą pasižiūrėti, kaip yra, ir ten jisai dairosi, ir kažkas tai užsidėjęs štangos grifą, vaikšto po salę, daro įtupstus. Mhm. Tas kreipiasi, reiškia, į vieną iš tų ten prižiūrėtojų, prižiūrinčių trenerių, savo klausyko, čia normalu, kad žmonės už tankom vaikšto pasalinti. Tai va. Nes turėtų būti, nu, kur padėta štanga ten ir dirbti, ten prasme, o čia pasiemės ir vaikšto pasalinti. Jo, tokia reiškia kaip ir betvarkė. Bet kojų diena gerai. Tai ne, tai čia yra pasaka. Vat šiandien man pritupimai, mėgstu labai pritupimas man. Ane? Jo, mėgstamiausias pratimas. Nu gerai, tik paskui tempimus gerai padarykit, ta prasme. Jo, ne, tempimus yra būtina daryti, nes paskui vandalą negalėsiu vaidinti. Jo. Pusė vandalo ant špagato. Būtų įdomu, klausė Gintaras Lubys, būtų įdomu sužinoti, ar nusimato panašių projektų filmų, kaip traukinio apiplėšimas Saulius ir Paulius. Dėkui. Na, jeigu būtų mano valia, tai nusimatytų, bet kadangi nuo manęs kinas nepriklauso, tai negaliu pasakyti. O pačiam kinas patiko? Patiko, jo. Ar pats filmas? Pats filmas. Man patiko, buvo smagu žiūrėti, jo. Apie dar tą filmą pašnekėsim, nes man įdomu paklausti. Padarykim pertrauką, niekur neikite. Sveiki dar kartą, mes toliau kalbame su aktoriumi Marium Repšiu. Kalbėjome, paminėjome filmą apie Saulių ir Paulių, jums pačiam patiko, ar ne? Man patiko, jo. Galvojau, nepatiks, bet kaip save būna, sunku žiūrėti, tikrai ne, bet patiko. O ten jūs skaitėt kažką, tai vienas žmogus sugalvojo, kad čia iš jo scenarijus paimtas. Aš nežinau, ar jisai pasireklamuoti, ar čia kažkokia absurdiška situacija absoliučiai buvo. Ne, nes, nu, kaip paprastai būna tokių dalykų, aš nežinau, su ten atsimenat su šito...
Kaipgi ta knyga vadinasi, Velnas, kurią visi skaitė apie ženklus Paryžiui? Apie ženklus Paryžiui? Nu, ne tik Paryžiui, bet ir, bet ir kitur. Umberto Eko, ne šitą? Aš visiškai apsijokiu, aš neprisimenu knygos pavadinimą. Palaukite. Apie masonus ten? Nu. Tai palauk, aš Umberto Eko, neatsimenu ir aš pavadinimo tik autorių. Buvo Fuko švituoklė. Fuko švituoklė, ne? Gal. Nu. Vienu žodžiu, apie tą filmą irgi kažkas tai sakė. Kai būna knyga, paskui būna scenarius, paskui būna filmas. Jo, Dan Brown, kažkas tokia. Nu. Bet kad aš neprisimenu pavadinimo, tai kažkas tai baisaus, ta prasme. Tai man reikia vaistus pradėti gerti. Jo, bet ten irgi sakė. Ta žmogus, tarp kitko, apie Saulių ir Paulių ir man rašė, siuntė kažkokius tai popierius ir sakė, kad aš pat, nu, praneščiau, paskui jisai į teismą sakė paduos. Tai pakankamai įdomu. Nu, man irgi. Va, bet ne mane. Nu, mane, nu, mus. Ne, kūrėjus. Nu, taip. O jūs irgi turėjo? Ne, tai kūrėjai, tai yra Ričardas Marcinkus ir Simonas Aškelavičius, tai jie pagrindiniai čia, bet, nu, kažkaip čia labai jau absurdiškas. Labai jau pritraukta. Koks ilgas klausimas, oi, nežinau, Nekrošius ir Koršunovas, labai trumpai, kokie esminiai darbo su jais skirtumai. O gal turi ir panašumų. Panašumai tikriausiai, kad ir vienas ir kitas teatre dirba. Jo. Ir vienas ir kitas teatre, ir vienas ir kitas reikalauja gero rezultato, ir vienas ir kitas režisierių. O skirtumai, kad vienas leidžia daryti, ką nori, o kitas nieko neleidžia daryti. Uh-huh. Jisai liepia daryti, ką jis, kaip jis mato ir kaip nori. Vat, tokie skirtumai. O jums būdų priimtini būdai su darbo su režisieriu? Man jokio skirtumai, mano buvo jo. Aha, tai jis lengvas aktorius. Stengius būtų. Jo? Jo, mažiau problemų sukelt. Jūs nesat teatro primadono, ta prasme? Ne, tas vienas... ne, man labai viskas paprasta, man pasako, aš padarau. Aha. Jeigu nepasako, tada pats padarau. Aha. Miroslav Sinicki, kada paskutinį kartą pralaimėjai šachmatais ir prieš ką? O šachmatais seniai žaidžiau. Jūs žaidžiu šachmatais? Žaidžiau jo labai intensyviai. Miroslavą, tai labai geras mano pažįstamas. Sveikas, Miroslavai. Jisai padangom prekiauja kariūną. Mes su jo filmavomės vienam filme pas Richardą Marcinkų Eksperimentas. Pralaimėjau prieš kažkokį žaidėją iš interneto. Nežinau, kas jis toks. Žaidžiat internetu šachmatais? Žaisdavau, jo, kai turėjau. Nu, šachmatai daug laiko reikalavo, iš tikrųjų. Uh-huh. Bet labai geras sportas ir labai geras užsiėmimas. Jeigu būtų paroj dar plus 4 valandus, jis būtų skirtų šachmatam. Rimtai? Taip. Ne šaškiam? Ne, jokis būdų šachmatam, tik šachmatam. Ramas Austys klausia, kas čia su ūsiukais? Augini dėl kokio projekto ar naujas įvaizdis čia? Nu, įvaizdis tai naujas, nes vos pažinau, to prasme gatvė. Ne. Nu, ūsiukai kaip ūsiukai, nu, kažką galima paeksperimentuoti, nu, kažką naujo įnešti į savo gyvenimo tiekmę, ot. Nu. Sakėt, kad raitysite? Jo, bandysiu raityti, jau vašką turiu, reikia sukti. Dar nesisuka, bet... O skrybelytė tokia trim numeriais per mažą, tokia ant pakaušių. Ai, čia ne, aš man labiau dryžuota triko ir svarmenis rankos. Ai, tai čia kaip senoviniai arba amžiaus pradžios. Jo, cirko artistai. Cirko arba ten mūgių visokių. Jo, stipruoliai, tai, aha. Tai va. Jums patrauklus tas įvaizdis yra? Arba, nežinau, kažkodėl jis labai, bet... labai mielas labai. Jo? Jo, labai, nu, aš nežinau. Aš šiaip man įdomu, vat, žmonės šitie strongmenai, kur būdavo, nežinau, 18 amžiui, 19, vat, iki mūsų laikų, man visai pradėjau dabar domėtis, tai vat, iš kur ta jėga, iš kur tas man kažkaip... O įdomu, kaip jie užsipumpuodavo, nes maisto papildų tada nebūdavo. Nei papildų buvo, nei farmos buvo, nieko. Jie daug valgydavo, daug sportuodavo ir daug ilsėdavos, daugiau nieko nedarė. Aš skaičiau vieno dietą, kad jis ten pusryčiam 24 kiaušiniai, jautienos gabalas, košės ten nežinia kiek, nu, at, maždaug tokiais kiekiais valgydavo. Nei metodikų kažkokių tai buvo, ne? Jo, jie tiesiog darydavo ir... Jo,
Ką žmonės klausia jūsų sporto klube, kai jūs pamato? Sveikas, sako, čia tu toj reklamai. Čia tu toj reklamai. Va, aš ir norėjau paklausti, kas jūs apibrėžia? Ta reklama, ne Vytauto? Nu, anksčiau jo, ar paskui paskutiniu metu traukinio apiplėšimas, a prieš tai dar buvo Lietuvos talentai. Nu, aha. Tai va, bet labai retas, sako, o, mačiau tave spektaklį. Aha. Tai va. Tu publika nepersidengia tikriausiai, vieni būna sporto klube, kiti... Jo, nu tai kurie žiūrite Lietuvos talentus, tai dažniausiai į sporto klubą. Aha. Gerai, Mariu, ačiū labai, ačiū, kad atėjot. Ačiū jums, jo. Ir ateikit dar kada nors, o šiaip geros vaidybos ir vasaros. Jo, geros vasaros, gražios vasaros. Ir geros šiandien kojų dienos. Jo, gerų. Niekur neikite, likite su Žinių radiju. Visą gerą. Ačiū, kad atėjote.